Aukštai virš žemės gyveno mažas debesėlis, vardu Miglelis. Baltas kaip pienas, švelnus kaip pūkas, jis mėgo tyliai plaukti dangaus keliais ir žiūrėti žemyn. Upės, kalnai, ežerai, viskas atrodė taip įdomiai. Miglelis vis svajodavo. O jei galėčiau nuskristi iki pat žemės. Kiti debesys tik skubėjo, jie nesidairė aplink, o Miglelis norėjo keliauti, ne vėju, savarankiškai. Vieną rytą jis pasipūtė kaip oro balionas ir leidosi žemyn, lėtai, minkštai kaip plunksna. Po juos linko miškai ir pievos, jis skrido virš medžių viršūnių, klausėsi paukščių ir žiūrėjo, kaip žolė linguoja. Vienas mažas paukštelis paklausė, kodėl skrendi žemyn? Miglelis nusišypsojo, noriu pamatyti pasaulį, gal žemėje gyvena kitokie debesys? Paukštis patylėjo. Ten nėra debesų, ten tik lietus, ar nori juo tapti? Galbūt, tyliai atsakė Miglelis. Jis leidosi toliau, virš ežerų, virš gėlių, vaikai juokėsi, saulė švietė, o Miglelis pajuto, jis darosi sunkesnis, viduje rinkosi lašeliai, jis nejautė baimės, tik šilumą. Gal tai ir yra mano tikroji kelionė, pagalvojo. Ir tada jis pavirto lietumi. Tyliai šnarėjo ant lapų, ant stogų, ant langų, vienoje lovoje mergaitė sušnibždėjo miegodama. Ačiū tau, debesėli. Miglelis nebeliko danguje, bet kiekvienas jo lašas glostė pasaulį. Ir kas kartą, kai pradeda lyti, kažkur virš debesų Miglelis šypsosi. Jis žino, kiekvienas lietus yra mažas apkabinimas žemei.